Trečia vieta Panevėžio triatlono klubas. Pernai buvo trečia, šiemet laiptelis aukščiau. Unė Narkūnaitė antra vieta. VTT komandos narė. Žmogus, kuris norėtų dabar kokio tai gero kojinių gamintojo ilgalaikio kontrakto, kad batai nenutrintų. Arba batų gamintojo, galbūt rimčiau. Ir per viduriuką, na, jeigu Google'as neatsako, tai klausimą atsako patinka Paplauskė. Sako, skaičiavau, Stravo įrodo bėgų penktą kartą čia Trakuose. Ir visus penkis kartus iš eilės, jį yra Trakų triatlono nugalėtoja. Inga Paplauskė, kai pernai už nuo ten 2.19. Penktas iki išėlės įkopė ant aukščiausio garbės pakilos laiptelio. Vartininkas ir šių metų nugalėtojas Artūras Liepa. Pasveikinimai. O vakar Artūras irgi olimpinė distancija įveikė. Šiandien olimpinė distancija įveikė Skalink Trakų triatlone. Ir įrodinėja, kad praktiškai geležinis.
Artur Šliepa, Lukas Prokopavičius ir Lukučio Arvydo Gražinskio kompanija. Palaikom!